Delfi televizija sveikina visus ištikimiausius krepšinio aistrulius, kurie nusprendėte šį ketvirtadienio vakarą praleisti kartu su mumis. 15 minučių vidutiniškai, 6,5 beveik renkamo taško. Čia Žygimantas Janavičius. Vinciūnas užtvara. Geras derinys, Gailius laisvas iš tolimo nuotolio meta taikliai, puikiai. Marinėlė. Joma iki galo, geras perdavimas, Matas Jucikas iš pokrepšio. Taip to Gailiaus, sunkiau yra renkami taškai, Martynas Mažeika, puikiai metęs Pasvalyje, atsidaro dabar. Jugėla. Kiaurai pro Matą Jucika, atsiskaito Matas Jugėla. 2-1. Zoninė gynyba. Modestas Paulauskas, gali už... Janavičius. Giga iš toli. Pataiko Norbertas Giga. Nu ką? Gailius blokuoja dabar Artūrą Jomantą, o Matas Jogėla! Vienama gynyba prieš kamuolį turinti žaidėją Marinėlį. Vienas pats iki galo, va taip, Kacita sugražina dviženklį pranašumą, kurį sumažina Vytenis Čižauskas. Martynas Zigmantavičius nepabėgo nuo Jonavičiaus. Marinėlį. Įsirašo dar dvitaškį Paulo Marinė. Jomantas prisitaiko ir meta tai. Zigmantavičius vienas iki galo. Iš eilutės Martynas Zigmantavičius. Trečiojo kėlinio pabaigos Tadas Pažėra. Vadovaus komandos žaidimui Polime, o čia Džiugas Lavins. Trečiojo kėlinio pradžia Pažėra. Randa visgi variantą Benas Griciūnas. Pažėra įrašo rezultatį. Su įkirtimu Matas Jogėla dar kartą. Tai dar vienas įrodymas, kad jeigu noras yra, į pasą žiūrėti nereikia. Matas Jogėla krauna vieną kamuolį. Simas Jasaitis pagaliau. Kamuolys krepšyje. Galimybių gelbėtis, tą reikia daryti nedelsiant. Slysta kamuolys iš rankų Vyteniui Čižauskui. Džiugas Slavinskas iš viršaus sukrautas. Bandant įvertinti šių rungtynių prognozes, jos pasitvirtino. Labai sudėtingoje situacijoje buvo prieš mačą Dzūkai, bet jie rodo charakterį, jis nėra to, nes niekas neiškris į žemesnį divizioną po šio sezono, nes nuo kito, bet CFLKL pirmenybių batalijose mes jau matėme.